Bet labiausiai, ko aš noriu pamatyti, kaip ragausim, tai va šitus va, tri, kremtama su cinamonu yra nerealiai aštri. Taip smirda užšaldyta žmonės, pažiūrėkit kokio jinai dydžio, kokia ranka, kažkokie nematyti saldainiai. Labukas, o dabar mes esam Madeiros saloje, miestas vadinasi Funčialis, Funčial. Ir va matot už nugaras mūsų. Ir mes keliaujam iki centro kažkom, veskite. Žiūrėkit kaip gražu, kiek čia daug vietos. Mama, Italijoje daugiau namų ar mažiau? Nu, nežinau, daugiau. Bet čia tikrai žiauriai daug namų. Čia žiūrėk, čia visas kalnas vien namai. Rokui žiauriai karšta. Va, jisai sėdi, mes visi lekiam. Jis negali tokio karščio pakęsti. Rokas gyvens tik tai šiaurėje. Šiaurėje jam tinkama. Ir Lietuva, ne? Nuvarom. Dar pažaidžiam floris lava. Čia bus flor, lava, flor. Gerai, einat per juodą, rudą. Vienas, du. Floris lava. Ok. Floris lava. Gerai. Galite atsigerti. Žiūrėkit, kiek daug griešų. Bet jie mažai. Čia truputėlį šims vaizdų Madeiros. Alkoholis. Ne, mes jau rytėjom. Vat einam į parduotuvę, galėsit jūs pasėdėti gėrimą ir žaisti su planšetiniu. Fainiai. Žiūrėkit, kol mama su trečiu šokinas, kokias žaidžia. Einam, Rokutė. O žiūrėkit, žiūrėkit, jau jie kalėdom pasiruošę. Per tokį karščių, 30 laipsnių karščio. O, šitą fantą norėsi gerai. Esam Madeiroje, dabar šiekit atėjom parduotuvę pažiūrėti. Ko gero čia yra nusipirkti. Mes turim tą patį. Nežiemą, o kas čia? Žiūrėkit, kažkokie nematyti saldainiai. Kažkokių čirpinukų noriu pasiimti laivų. Čirpinukai pravers. Smirda, ne? Aš net nežinau, kas čia smirda. Ai, var, Rokai, žiūrėk. Taip smirda užšaldyta žmonės. Pažiūrėkit, kokio jinai dydžio, kokia ranka. Jinai visa druskoje. Kiek daug žuvies. Bet kaip čia galima gyventi? Tai yra dirbti šitoj parduotuvėj prie žuvies, tai neįsivaizduoju. Labai norisi nusipirkti kažkokį tai sulčių norisi. Rokai. Ar namuose yra tokia aloe vera? Granatinė. Žiūrėkit, koks gazuotas limonadas marakuja. Ir apačiai matot, kaip nusėdė yra kažkas tai. Ir jį reikia suplakti ir tada gerti. Einu paklausiu, gal Rokas nori tokio pabandyti, kaip jums atrodo? Rokai, žiūrėk, reikia taip suplakti ir jisai tampa geras. Pasiimam vieną pabandymui? Ką? Su marakuja. O šį čia? Dar paimam, žinai ką? Kažkoks tai. Pasiimam šitus du paragauti. Fanta tokia? Jo, va tokia yra Fanta ir su marakuja Fanta. Aš tau pirkau už 1,50 €, kada čia 9 centai. Man šitą Fanta tik tiek kainuoja. Jo. Sugalvau vieną challenge'ą Rokui. Mes dabar nusipirksim skirtingas kramtomas ir ragausim, pasakysim, kuris skaniausia. Kramtomas pirksim Madeiroj. Šį čia su cinamonais imam. Tokią imam, šitą ir tokią. Pataikai, jūs ką mes ragausime? Šitas va, mes ragausime, sakysim, kuris skaniausias. Žiūrėkit, ką mes nusipirkom Madeiroj ir Rokas paragausi ir pasakysi, ar skanu. Aš taip pati noriu paragauti šito gėrimo. Bet kvepia nelabai. Marakuja. Marakuja nelabai. Tik o dabar kokį? Obolinį ragauji. Skanesnis obolinis. O tėtis ragauja ką? Mango. Natūralios mango sultys ir kaip? Mes šiandien turime Madeiros challenge. Ragaujam, ką nusipirkom Madeiroj. O dabar paragausiu obolinį. Kaip sidras. Lietuviškas obolių. Tatula Cristiano Ronaldo. Ar žinot, kad čia yra Cristiano Ronaldo? Madeiroje. Matot? Linkėjimai. Ir nusifotkinam dėl jūsų fanai brangėjai su Cristiano Ronaldo statula. Madeira apžiūrėta, apsišopinta, o dabar kurį laivą? Nors kas yra Cristiano. O kas yra Cristiano Ronaldo? Gal koks dainininkas? Ne? Aktorius? Ar gal futbolistas? Yeah! Žinau, aišku žinau.
tokį žiūrėk. Kas šiandien svečiuose pas tave? Fainiai. Ala. Dramblys. Šiandien mes, žinot, turėsime Madeiros challenge'ą. Mes esame Madeiroje ir prisipirkom visokiausių skanumynų. Žiūrėkit, už lango, matot, už lango pas mus yra Madeira. Mes esam kajutėje, jau ką tik tai sugrįžom. Aš rodysiu, ką mes nusipirkom. Mes nusipirkom visokių dalykėlių. Taip, mes prisipirkom, žiūrėkit. Oh my God. Mes nusipirkom žiauriai skirtingas kramtamas. Čia kramtamas, bet labiausiai... Mes dabar visus šitur žiūrėsim. Taip, atidarysim, ragausim ir žiūrėsim, kas čia... Kas čia viduje žiūrėsim mes. Taip. Bet labiausiai, ko aš noriu pamatyti, kaip ragausim, tai va šitus va... Oi, parodė. Va šitas va kramtamas. Žinokit, jums taip tik atrodo, kad čia šiaip savo. O žinai, kas čia rokai? Čia yra su cinamonu. Tri. Kramtama su cinamonu yra nerealiai aštri. Šita bus paskutinė. Ne. Nu. Ar stop. O, aš jau kvepėjęs. Jeigu norite sužinoti, ką galvoja Rokas apie šitą kramtamą, žiūrėkite mus iki galo. O dabar spauskit like, subscribe ir pažiūrėkite iki galo, kaip mes valgysim šitą kramtamą. O, papa. Aš dabar nerodysiu, pažiūrėsim, kokią mašiną papuls. Na, pažiūrėsim. Nu, parodyk. O ką, čia jie eina su mašinytėm visokiausiam? Ne, palauk. Žiūrėk, kaip jinai susispaus gali. Ne. O aš dar noriu parodyti, kaip mes už lango. Va šitas vaizdas už lango. Čia laukia. Kramtama nereali. Ką dabar, nu, ragaujam? Laukia. O kur, kas čia per skanumynas? Aš tai žinau. Mes kol jį nešėm iš karščio, jisai visas ištekėjo rokai. Labai skanu, ne? Aš labai, žinot, ką noriu paragauti. Nežinau, kas per ledinukas, bet va, matot, jisai yra iš Madeiros. Ir aš manau, kad čia kokie nors bus apelsininiai ledinukai. Paro, kaip mašina sudėjo. Va, vėl iš Madeiros. Ir čia yra bananiniai čiulpinukai. Rokai, ragausiu bananinį. Davai, ragaujam pirmiausia arbūzinė. Gerai, kol tu atidarysi arbūzinę, aš gal kitą atidarysiu. Mes turime arbūzinę, arbūzas su abrikosu, avietė su citrina. Toliau turim, žinot ką, laimas ir braškė. Ir tiesiog braškė. Ir huba buba. Gerai, dabar trauksim. Užmerktom akim. Nu, duok čia man. Užmerktas akis. Aš laikau Rokų užmerktas akis. Aš galvoju čia. Va, šitas, kadangi vienodas, tai neįdomu. Va, iš tų keturių rinkis. Nu. Aš galvoju čia arbūt. Ne, tu išsirink, kokį va, nori. Šitą, gerai? Gerai, užmerk akis. Aš žinau kokį, nežiūrėk. Rokas išsirinko va šitą. Būk užsimerkęs. Aš tau duosiu. Nu, kokia čia kramtama? Arbūzė. Neatspėjai čia. Braškė su laimu. Žinok, nelabai. Nelabai braškė su arbūzu. Dabar... Braškė su laimu. Gerai, dabar aš. Šitą. Somaliski piratas. Somali piratai plaukia. Nu kągi, dabar aš ragausiu. Aš jau atspėsiu iškart. Gal braškės su laimu? Ha ha ha! Arbūzas! O, aš negalėjau atskirti paprasto arbūzo. Dabar aš Rokui duosiu. Kaip manai? Braškė. Jaučiu, braškė sumaišyti neįmanoma. Neįmanoma, braškė. Atspėti man. Dabar tu gali man išrinkti. Išrink man kokią nori. Parodyk į kamerą, iš kokios paimsiu. Nu, dabar. Žinot, aš pasakyčiau, kad kaktusinė kažkokia. Kaktusinė kramtama. Laukit, apelsinas gal yra? Yra apelsino ar nėra? Nežinau. Kokią parodyk? Ne. Neatspėjau. Ką gal? Arbūzas yra.
Žmonės gerieji. Aš visai neatskiriu arbūzų. Man matyt arbūzas ir dar su... Va čia va citrinų. Visai. Dar palaukit, dar palaukit. Reikia gėrimus paragauti. Greit atneš gėrimus, kur mes supirkom. Dar mes turim du gėrimus paragauti. Mes dar nusipirkom, žiūrėkit, va tokius gėrimus. Jau paragavom juos, bet norim, kad jūs pamatytumėt. Čia yra marakuja, o čia obolys. Žinai, skanus visai. Man tai labai patiko ta marakuja. Va šitas gėrimas tai nerealiai skanus. Jei tik tai būsit kada nors Madeiroj nusipirkit, nes jisai man žiauriai skanus. Europai ne. Tai va, tokie gėrimai cool. O dabar mums liko neragauta. Kokį kramtumą? Šitą mes jau ragavom. Mums liko vata neragauta. O dabar... Tam dararam. Oh, no. Laikyk vieną. Bet va, dar nevalgyk. Čia turi būti... Va čia turi būti labai baisi kramtama. Turi būti labai aštri. Ready, steady, go. Kramti. Man patinka. Ne, jau griaužia visą burną. Čili nėra taip baisu, kaip šitą kramtamą. Okei, Rokui. Nice. Tau nori pasakyti, kad burnos negriaužia? Žinokit, jeigu jūs galit valgyti tokias kramtomas, paieškokit visas kramtomas, kurios yra su tuo cinamonu. Jos yra tokios aštrios, nerealiai aštrios. Mamai tai aštrios, man net saldžios. Ne? Daug saldžios. Kai išsivalgiai, tada jos tampa saldžios. Ar mes visas paragavom? Šitą kramtomą buvo... žiauriai skani, labai. Va šitas skaniausia. Roku šitas skaniausia. Gerai, tai mes turime, mes visas išragavom. Huba buba visi žinot, ane? Tai jeigu reikėtų pirkti, vieną reikėtų tik tai kramtomą nusipirkti. Kokią nusipirktum vieną? Žodžiu, šitą kramtomą, kuri buvo pati baisiausia, pati aštriausia, jinai laimėjo. Aš jos nesumaišyčiau su jokia kramtomą, nes atsimenu, kai pirmą kartą paragavau. Dar mašinytą. Kas šitom bus? Kitokia. Kokią mašiną? Jau žalia. Čia žalia mašina. Žodžiu, visos kitos kramtamos yra apie nieką palyginus su cinamoninė. Aš dabar po cinamoninės ragauju kitas kramtamos, aš net nejaučiu jų skonio. Suprantat? Taip, kad mes šiandien, žinot, kiek nukeliavom? 13 tūkstančių žingsnių. Beveik 14. Beveik 14. Nu kągi, patiko Madeiros ragavimo diena kramtamų. Spaudžiam. Like ir subscribe. Ir mes jums turim dar nerealiai pasiruošę visko. Ate.